Su šitu išgrėži skylutę medyje. Įsuki varžtą, o su šitu išgrėži pasidaro skylutę, kad uždengt. Apvalus kamštukas. Kad giliau įsileistų varžtas? Varžtas įsileidžia giliai ir ta skylė užsidengia su tuo pačiu, su tuo pačiu medžiu. Užsikimšu. Ir tada nesimato jokių varžtų. Čia yra prilydomas plokščias stogas. Steiko sijos. Dvi dėjas. Eina plokštė. Ir du balkeliai viršuje yra apačioj. Kuo jos geriau ar blogiau? Jos gali labai didelius atstumus perdengti. Aukštos yra. Ir tada nereikia... 40 aukščio gali būti. 45. Gali va tokio pločio iki 9-10 metrų angalų uždengti. Ko su medžiu paprastu negalim to padaryti, reikėtų atramų. O kiek maksimaliai su medžiu galima atramą daryti? 5 metrai. O čia lygiai? Maždaug. O dirbti su kuo lengviau? Su medžiu. Su medžiu?